Vasario 7 dieną, 19 val. Trakų kultūros rūmuose Muay Thai turnyras Mustang Fight 2. Baigiausi kovotojai ir šiausios kovos merginų dvikovos Super Fight'e susitiks. Du stipriausi Lietuvos kovotojai svorio kategorija iki 75 kg Sigitas Gaižauskas ir Ernestas Dapkus. Pasiruošk kovom, pasiruošk joms. Bilietus platina Bilietai LT. Pasiruošk kovom, pasiruošk joms. Bilietus platina Bilietai LT. Pasiruošk kovom, pasiruošk joms. Bilietus platina Bilietai LT. Pasiruošk kovom, pasiruošk joms. Bilietus platina Bilietai LT.